Sveiki, malonus televizijos žiūrovai. Čia Žemaitijos kinas. Pirmojo laidos dalyje keliausime į Šiluvą. Čia gyvena Valdas Mykolaitis, žmogus, kuriantis dokumentinius filmus. Jo dokumentinis filmas Pavienės bitės 2013 metais apdovanotas Petro Bukevičiaus premija už geriausią metų filmą apie Lietuvos gamtą. Antrojoje laidos dalyje pamatysime Kretingiškio Donato Jermalavičiaus klipą pagamintą naudojant Hyperlapse technologiją. Žiedai, pilnai žiedais nektaro viliuotė vilioja, o tai nelieka nepastebėta ir šio leksyro mėgėjai. Tad jau žiedus apspinta visokiausi margaspalviai vabzdžiai. O vytinių šeimų atstovai ypač mėgsta nektaringų žiedus, ypatingai kamanės. Jų dar lankosi įvairios pavienės bitės. Kas per bitės, tos pavienės bitės. Vien jų skambūs vardai – lapakirpė, vagabidė, urvabidė, akmenbidė, smilbidė, šilbidė, gaurė ir taip toliau daug ką pasako. Pavienių bičių įvairovė neišpasakytai gausi ir vien Lietuvoje jų skraido gerokai virš tūkstančio. Tik gaila, kad kai kurios jų sparčiai nykstančios. Pavienės ar vienišės – tai ne naminės bitės, kurias daugelis gerai pažįsta ir jų medumi retsykiais pasigardžiuoja. Tai laukinės bitės ir jos nesidarbuoja iš vien bendrai kaip naminės, o kiekviena iš jų gyvena savo gyvenimą ir statosi tik savo namelį. Be to jos gan sumanios ir išradingos statybininkės. Saviesiams nameliams įrengti galit panaudoti daugelį statybinių medžiagų. Pradedant šilku, baigiant cementu. Be to šios bitės apdulkina didžiąją daugumą augalų žiedų. Nu, tiesiog nauja gal buvo tokia iššūkis. Sritis. Tiesiog net iš pradžių net gal minties nebuvo, kad pajėgus būsiu sukurti filmą paprasčiausiai, nes jokių žinių neturėjau nei, kas yra aplamai filmas. Tiesiog internetą pagalba ieškant informacijos kažkiek pavyko išmokti kažką padaryti. O jūs pats ar bitininkystę domėjotės gal, ar kažkas tai tarp? Ne, tiesiog atkreip, taip aplamai, tai kažkiek buvo surišta, sakykime, mano mama bitininkė laikydavo bites, bet tai nieka bendra neturi tą, ką aš paprasčiausiai žinėjau, nes vat, kad ir pirmą filmą su padaręs apie, sakykime, tokį gilinuką pavadinęs, bet jis straubliukas, tai toks irgi, sakykime, miniatiūrinis vabzdys. Tai, bet tai dar pradžia, nelabai viskas taip pavyka. Kas po ąžuolo lapais slepiasi? Ir ką ant gilių veikia? O pasirodo, šie ilgamosi ant gilių vaikštinėja nuo tada, kada pirmi žolai atsirado. Kadangi niekas neprisimena, nuo kada žolai atsirado,
tai niekas ir negali žinoti, nuo kada angilių ilga nosiai gyvena. Aišku tik viena, kad jie labai seniai vaikštinėja ąžuolo šakomis ir grėžioja giliukus. Bet ne tik gilinukai moka grėžti, štai greta, po ąžuolu ant katinėlio žiedu įsitaisęs, neką mažiau nustebina savaisiais sugebėjimais mažutis grėžėjas. O po ąžuolu savo įguolį įsirengęs aštuonakis voras, tikras šuolių meistras. O juos pamatyt ant tokio didelio ąžuolo, tai beveik tas pats, kaip surasti adatą šieno kupetoje. O be to moka puikiai maskuotis ir iš toliau tampa beveik nematomais. Tik gerai įsižiūrėjęs gali juos pamatyti. O vaikštinėdami šakomis, tiesiog susilieja su jomis ir ant jų esančiais pumpurais. Net spalva panaši į pumpuro. O angiliuko tampa labiau matomais, bet ir tam atveju yra pasiruošę. Jų ilga nosytė puikiai imituoja nudžiūvusio giliuko ūsą ir iš toliau atrodo vakai. O pačiam blogiausiu atveju turi dar vieną gudrybę. Jei pavojus užklumpa netikėtai, tai krenta nuo gilio žemyn ir apsimeta negyvų. O pavojui praėjus, vėl į ąžuolą skris. Taip, tai labai atsargus gyvūnai, o tai labai svarbu, kad koks paukštelis giesminykas ar žirgelis nesučiuptų. Nes priešingų atveju gali būti sučiuptas ir tapti pietumis. O su žirgeliais jiems tenka gan dažnokai susitikti. Nes pastarieji gan dažnai nutupia ant ąžuolo lapų pailsėti, o jų regėjimas vienas iš geriausių, tai krist nuo gilio ar gelbėti skrydžiu labai jau pavojinga. Daug paprasčiau pasislėpti už kokio lapo ir palaukti, kol jis nuskris. Tad pirmai pradžiai ir susipažinkim, kaip jie grėžia. Po daugelio nesėkmingų bandymų visai netikėtai pavyko tai ir užfiksuoti. Na štai, į pasuką link gilio kepurės ir gan atsargiai pradeda ieškoti tinkamos vietelės, kur įsmeigti ilgąją nosytę. O pačiame jos gale randas ir josios burna bei ilgasis liežuvėlis. Na ir žinoma, aštrieji ašmenys. O tuo metu ant gretimo lapų patogiai įsitaiso tamsus gilinis. Turbūt su patirtim, lyg nujausdamas, kad nuo čia bus matomas įdomus vaizdelis. Paskui bites faktiškai taip gan rimtai, sakykime, įėmiau šito darbą. Faktiškai daug užtruko scenarijaus taip pritaikyti, nes čia vis tiek reikia atvirkščiai viską daryti. Ne taip, kad tu iš karto suplanuoji, ką filmuosi. Čia tiesiog scenarijų tu kuri be filmuodams, dar net po to. Ne, nes tu iš anksto nieko negali numatyti, nei ką tu nufilmuosi, nei ką tu, sakykime, kokį pagausi kadrą, arba kažkatrą norint pagauti, gali prasėdėti ten ir mėnesį. Kad pasakyti. O kur filmavot? Vienas miške, kitas prie miško, sakykime, nes kaip pavyzdžiui šitas filmas pavienės bitės, tai iš triejų dalių, tai skirtingose vietose faktiškai filmuotai yra. O daug teko studijuoti bites, įsigilinti tą temą, nes vis tiek tekstas tai mokslinis? Faktiškai.
kai studijuot, skaityt knygų daug, bet, sakykim, dar apie tą vat, lapkirpę bitę, tai biškutį daugiau informacijos, o faktiškai apie tokią sakų, ar aplamai apie bites beveik literatūras labai netaug, net pasauliniu mastu, turiu meni internete ieškant. Nu, labai padėjo tokia yra Fabro prancūzų, kaip biologas, kaip jį tai įvardyt. Yra tokia įdomia knyga parašęs, ne mokslinė tema, bet kaip ir galima sakyti literatūrinė, taip kaip faktiškai mano films irgi biškutį remias to, kad nėra jisai kaip mokslinis. Jis daugiau staikyta. Vat. Tai vat šiek tiek tokių žinių pavyko, vat, sakykim, iš čia, nes tai vis tiek kažkur ieškai internete, skaitai knygas, kažką bandai užsikabinti. O kiek laiko užtruko, pavyzdžiui, filmavimas, po to montažas? Filmavimas 2,5 metų faktiškai, bent šitam filmui. Taip. Montavimas, visos filmo darims, tai bendrai turbūt sudėjęs laiką, gal kokie 6-7 mėnesiai. O kokia jūsų pagrindinė profesija? Elektrikas nesurišta aplamai nei su gamta, nei su kinu, nei su... Šis geltonspalvis tai gaurakojos bitės patinėlis. Kuris laikinai įsikūrė ant božainės žiedo, koliai sulauks kokios patelės. Ir šiai bitei gaurakojos vardą užtarnavo, tai tikrai ne jis. Ko ypatinga ši bitė, netrukus sužinosim, bet pirma šis patinukas turi dar sulaukti patelės. Štai, jis jau ne vienas siurbčioja nektarą ir pradeda mėgstis, šioks toks romanas, užsitęsus jam jėdu susiporos, o tada ir įsiskils jų keliai. Patinėlis dar bandys sulaukti kitos viešnios, o patelė nedelsiantis kris ieškoti tinkamos vietovės savam urveliu įrengti. O prie miškelio priglūdęs, mėlėtas ir žolėmis apaugęs keliukas, kaip tik tai, ko jai šiuo metu labiausiai reikia. Truputį pašiauštinėjusi ir tinkamai paženklinusi vietą pradeda rausti urvelį. O ką moka, tai moka, tiesiog šios bitės sutvertos urvelius rausti. Priekinės jų žiaunos gan tvirtai sudėtos, o patys jų galiukai aštrus lyg du šaukštus kobiai. Tai kaip mat pradingsta smėlį, tik augantis kauburėlis virš juos išduoda, jog ten po jo kažkas gan intensyviai pluša. Ausis gan giliai, apie porą ilgųjų sprindžių. Būta atveju, kad jų urvelių gylis kartais siekdavo ir apie sieksnį. Pasiekusi reikamą gylį, pasuks į šoną ir išplatins pirmąją atšaką iki kriaušės formos. Šioje vietoje įrengs pirmąją dėtuvę. Tai bus įmėję apartamentai, būsimos bitutės, bet iki tol dar daug ką turės nuveikti. Pirma nudailinti sienas, išplūkti aslą ir iš balto vaško, nulipdyti apvalaino statinaitę medui, į kurią dar turės prinešti gelsvųjų žiedadulkių ir nektaringo eliksyro, kurį taipogi mėgsta ir drugelis. Bet iki tol teks palūkėti. Kol įsiraus urvelį, jų gaurės mažųjų kumrausiukų statytojos.
dabar kokias priemonės naudojat, su kokiam priemonėm filmas yra sukurtas gal? Bent šitas filmas sukurtas su kišeniniu aparatuku. Čia gal turit parodyti? Turiu. Kaip markė kokia jo? A čia Ikusas Kanonas. O čia dar kažkas jūs pritaisėt kažką tai dar? Jo, nes skaitos tiesiog reikia užsidėti prieki, sakykim, lešį, kad makro grinai iš arti labai nufilmuot, nes nu, bet kaip aparatas, sakyčiau, neblogai filmuojantis daiktas, plus man labai praverite tokia sulėtinta filmavimo funkcija. Aišku, tuo metu nukenčia kokybė, bet jeigu tai paimt, sakykim, didelio yra iškui, kad filmuot sulėtintai, tai labai nepigus malonumas. Nuo įprasto, sakykim, 30, tai vat 4 kartus, tai yra faktiškai 120 kadrų arba 240 kadrų. Tai, nu, faktiškai didžiausiai tokie įrankiai yra bent, aišku, pabandęs aš esu ir Adobe's produktus ir kitokius redaktorius, bet apsistojęs ties Corel video arba seniau buvęs OLED. Paskui yra tokie puikūs, sakykim, filtrai mažinantis drevėjimą, va, sakykim, kaip vis tiek tu norėdams neišlaikysi rankoje nedrebant, sakykim, o kad jį pastatyt kartais tu negali, tiesiog tu, tokia specifika labai praverčia, sakykim, toksai pluginas. Paskui Virtual Dublis, va, sakykim, sena programa, gal daugelio pamiršta, bet šiaip labai kartais praverčia, jeigu pataisyt video. Kažkas taip aplamai kažkada, taip, sakykim, bežiūrint tokį įdomų video, sakykim, kyla noras, vat patika man tą tokią atkarpą, toks klausimas, kaip ją pasiimti, vat, sakykim, gal ta pradžia buvo, tada pradėjo aiškytis, kaip vat iš filmo, sakykim, įsikirpt tokį epizodą, kur vat tau labai kažkur, vat, sakykim, reikalingas. Nu, tai ir taip faktiškai po biškutį tiesiog ateina to žinias, jeigu tu netingi skaitai, nes šiais laikais vis tiek yra YouTube'ai labai daug pamokėlių faktiškai, bet katra, sakykim, ir programa kaip naudotis, ir tai jau pastebėjau dabar su Sony Vegas, man atrodo, net labai daug lietuviškų jau yra pamokėlių. Iškuotas gumulas ir iš kur. Pirma šovusi mintis, jog čia gali būti sakai. Net aštuonakis trūktelna akimis, sutelkęs visą dėmesį juosios urvelį akimis eku. Tik šas dumte nudumiai pačią pušies viršūnį. Nieko kito neliko ir aš pušin įlipu paskui bitį ir neveltu. Randu tai, ką pušyse suranda šilkinė vilnavidė, kai kuriuos jo šakos pasidengusios kvapniaisiais sakais, tai va iš kur jų gauna, kuriomis tikriausiai ir suklyjos lapų ribkas tarpusai. Kelio išdumė lyg kulkos po savimi sukeldamos didžiulę turbulenciją. Kad ir šioji bitutė, pro šalį rūpojusią skrusdėlę, vos nenusinešė į dausas. Taip audringai prabėgo diena, kad nei nepajutau, kad saulutė vakarop. Laikas pėdinti namo.
2014 metais Šiaurės Lietuvos kolegijos studentas Donatas Jarmolavičius sukūrė vaizdo klipą apie savo miestą Kretingą. Filmas sukurtas naudojant Hyperlapse technologiją. Šios technologijos esmė tai pasirinkto objekto fotografavimas kelis šimtus ar net kelis tūkstančius kartų, kai užfiksavus kiekvieną kadrą, fotoaparatas perkelimas pagal tam tikras taisyklės į kitą vietą. Visi kadrai sujungiami ir tokiu būdu sukuriamas vienas filmas.